eidama miesto gatvėmis po lengvo ir šilto lietaus, pajutau nuostabią gaivą, kuri mane ir įkvėpė sukurti šį klasikinį mėtos spalvos paltą. Šiam modeliu pasirinkau švelnų ir minkštą plonos vilnelės audinį, kuris ir perteikia drabužio lengvumą. O retai sutinkama mėtos spalva asocijuojasi su išskirtinumu ir laisve, originalumu, sielos gilumu ir kūrybiškumu. Tad tai drabužis moterim, kurios puoselėja šias vertybes. Pagamintas su klasikinė apykakle, įliemenuotas šoninėmis siūlėmis ir papuoštas metalinėmis sidabro spalvos sagomis, kurios susisega į rankų darbo kilpas. Paltas sujuosiamas ilgu diržu, kuris išryškina moters liemenį. Pagrindinis šio drabužio akcentas yra išsiūti atskirai rankovėse labai ilgi skeltukai, kurie papuošti mažomis metalinėmis sagomis. O visas paltas iš vidaus išpildytas natūraliu žydros spalvos viskozės pamušalu. Šis drabužis gali būti derinamas su šiltomis spalvomis tokiomis kaip smėlio, rožiniais atspalviais. Taip pat su šaltomis spalvomis tokiomis kaip pilka ir mėlynais atspalviais. Derinys įgauna vientisumą, kai derinami tos pačios spalvos atspalviai. Pateiktame pavyzdyje parinkau šiek tiek tamsesnius mėtos spalvos marškinukus, toliau dominuojantį mėtos spalvos paltą, o kelnės šviesiai pilkos spalvos. Pilnai deriniai sujungia žydros spalvos klasikiniai bateliai.